žyniai iš paukščio skrydžio virš miegančio Kapitolijaus, buriantys trokštamą ateitį, kareiviai, lėbaujantys smuklėse lygi ryto, šiandien jie lošia kauliukais iš nukryžiuoto Dievo drabužių, viskas vieną kartą jau buvo ir gyvena lygi šiolei. Kareiviai tebelošia kauliukais į savo gyvybių, virš visų pasaulio tvirtovių, lygiai vienodai skraido paukščiai ir visos pranašystės panašios, kaip panašus degantys miestai, uždegti savų arba svetimų išprotėjusių imperatorių, kaip panašus patys imperatoriai, jų atlaidumas ir jų neapykanta, jų žadama skalsa ir gerovė ir juos sutinkančių istorijos gladiatorių paskutinysis pasisveikinimas.